Alytiškiai individualių namų gyventojai bei Miklusėnų gyventojai pastebi Dzūkijos vandenų darbuotojus, automobilį su specialia įranga, iš kurios pumpuojami dūmai. Tai kasgi vyksta? Kasmet mes atliekame profilaktikos darbus, tikriname buitinių nuotekų tinklus, ar į juos nėra pajungta paviršinių lietaus nuotekų vandenys. Kadangi paviršinių nuotekų tinklai ir buitinių nuotekų tinklai tai yra atskiros sistemos. Ir paviršinių nuotekų vandenys nubėga tiesiai į Nemuną ir tiesiog neteršiama gamta. O buitinės nuotekos vis dėlto surenkamos siurblinėse. Iš siurblinių yra perpumpuojama į valymo įrengimus. Valymo įrengimuose jie yra išvalomi ir išleidžiami į Nemuną. Ir šituose kaštuose pas mus lietaus vandens kiekiai yra neįskaičiuoti ir mums tai yra labai nenaudinga, jeigu papuola į buitinės nuotekas. Todėl kas metai mes atliekame paieškos darbus, naudojame tam dūmų generatorių specialų ir gatvėje tiesiog per šulinį tinklus įleidžiami dūmai lengvi ir jie per šulinius kitų, reiškia, iškyla į paviršių, tokiu būdu matome, kur yra sujungimai. Todėl norėčiau pasakyti, kad gyventojai, jeigu pamatytų savo kieme dūmų per šulinuką, šeinančius dūmus neįsigastų, tiesiog mus informuotų gatvėje dirbančius mūsų žmonės, kad taip yra ir mes sužinosime ir tiesiog imtis priemonių, kreiptis į Dzūkijos vandenis ir tas lietaus nuotekas atjungti, reiškia pajungti į lietaus nuotekų tinklus gatvėje. O tose gatvėse, kur nėra lietaus tinklų, tai pagal teisės aktus reikia tvarkyti dvi dalį, reiškia surinkti nuotekas šulinį, ar jūs galima po to pas vandenis panaudoti, ar laistymą, ar dar kažkam. Bet į buitinės nuotekas išleisti neturėtume. Tai... Ar gyventojai žino, kad jie pažeidžia tam tikrus dalykus, ar jie tiesiog iš nežinojimo pajungia savo lietaus vandenį? Gali būti ir taip, gali būti tiesiog iš nežinojimo žmonės pajungia lietaus vandenys, ar nuo stogo, reiškia, surinkimų lietvamžius, ar kažkokį tai kieme įrengtus lietaus surinkimų trapus pajungia į būtinių nuotekų šulinį, tiesiog gali būti ir iš nežinojimo dėl to ir informuojama, kad taip neturėtų būti. Jeigu kažkas tai yra pasijungę, tiesiog kreiptųsi į Dzūkijos vandenis, mes išrašytume prisijungimų sąlygas, nurodytume vietą, kur jie gali teisiškai prisijungti lietaus nuotekas į gatvės nuotekų lietaus tinklus. Na ir pas tuos asmenis, kur iš šulinėlio pradeda baltas dūmelis kilti, ar juos jūs baudžiat, ar juos įspėjat, kokie procesai vyksta? Tai Dzūkijos vandenys baudų, tai mes teisiškai negalime rašyti, tai yra institucijos, kurios baudas skiria, mes tiesiog, jeigu tai yra nustatoma, paskaičiuojame tam tikrą kiekį ir tiesiog už tą paslaugą reikia susimokėti. Nu, o kiekis nustatomas pagal plotą, yra vidutinis kritulių iškritimų kiekis žinomas statistiškai, tai paskaičiuojama, kiek tai galėjo vandens patekti į mūsų tinklus. Tai per tam tikrą laikotarpį ten imamas pagal teisės aktus nustatytas, tiesiog susimoka mums už tą paslaugą ir po to išrašome sąlygas, terminus duodam, kad vis dėlto atsijungi. Vis tik ar dažnas atvejis pasitaiko, kad na, tenka žmogui susimokėti? Taip pasakyčiau, kad nedažnas, bet pasitaiko. Bet tokiu atveju vis tiek yra, mes tą atliekame, ieškome toliau, nes mums, kaip ir minėjau, kad labai pagal kaštus ne lietaus vandenį perpumpuoti ir valyti mums yra nenaudinga. Ar būna kažkokių kuriozinių situacijų, kad žmonės išsigąsta tų dūmų, galbūt pradeda panikuoti, jums reikia raminti netgi? Tai būna, nes dūmai jie neturėtų patekti į pastato vidų, nes pastato nuotekų sistema vis dėlto yra sandari, ir visi santechnikos prietaisai, kaip sakoma, pajungti į nuotekas yra per sifonus arba netgi atskirais atvejais įrengime atbuliniai voštovai. Bet jeigu nuotekų sistemos yra kažkokie nesandarumai, gali patalpą patekti. Tokiu atveju iš karto reikėtų informuoti Dzūkijos vandenis, tuos pačius darbuotojus, kurie ten šalia namų dirba ant gatvės ir mes tuos darbus tada nutraukėme, sustabdome, kol nebus tvarkyta sistema pastatų. Pašalintas tas gedimas, tad mes darbų neatliksime, palauksime, kol bus sutvarkyta, nes neturėtų patekti. Na ir pajautimas, žmonės vis tik sąmoningėja, jie sutinka su to, kad taip nedėra ir išsiima sąlygas ir susitvarko tuo savo lietaus nuotekų. Taip, sutinka. Išsiima sąlygas, persijungia, susitvarko, kiti individualiai sprendžia, surinka kieme. Ar tai žmogų kainuoja?
Taip, kainuoja patys darbai pajungimo. Ir kiek tai galėtų kainuoti maždaug? Nu, jeigu tinklai yra gatvė ir namas ribuojasi su gatve, tai tikrai nedideli kaštai, keli šimtai eurų gali kainuoti. Bet jeigu namas kažkur toliau nuo gatvės, nu, priklauso nuo atstumų, kiek tai reikia vamzdžių pratiesti. Bet kelias šimtines reiktų pasiruošti. Taip, reikalinga.